vlogas sumontuotas. Sveiki, bičiuliai. Žiūrėkis, kokia sulūtė pas mane. Wow. Kepno net per objektyvą nesimato. Stipriai. Viškį vaidžia vienuosi. Tu iškasiu kažką. Galvoju atsikelsiu anksčiau, bet nepavyksta atsikelti anksčiau. Gerai miegu. Tikrai gerai miegu, ta prasme. Galiu drąsiai 8-9 valandas išmiegoti palapinėje be prabudimo. Bet reikia vis tiek statytis po 6-7 valandų. Nes, nu, kiek čia miegosi. Plius jau dienos po truputį ilgėja. Rytai anksčiau jau darosi. Bet jo, šiaip lokacija, kad čia miegojau prie to dviračio tako, tai buvo, vo. Gal tik vienas, du dviratininkai pravažiavo, pėsčiųjų nieko. Ta įmonė irgi čianais tokia labai rami. Kažkokių triukšmų nebuvo, tai gerai išmiegojau. Bet tai kai, orelis. Vėjo daug nėra. Šilta. Kiek čia laipsnių? Jo, toliau 17,7. Jau ilgas laikas, kad bestriukės minti. Buvo tam tikrų momentų, kad irgi atrodo, o viskas ok, galima bestriukės. Bet tai pamini biškį ir paskui matai, kad biškį vis tiek reikia bestriukės. Bet ir buvo momentų, kada jo, visai gerai bestriukės. Įpranti, kad ir vėjukas ir iki pat vakarą datempi. Tai žiūrėsim kaip šiandien. Manęs truputį laukia biškį kalniukų. Link vandenyno. Tai papuškot reikės. Tai ir nemanau, kad sušalsiu. Žiauri fainai. Žvejoja kompanija. Net laikiklį padaryti ant turėklų. Geras. Hi. How's it going? Nothing. What are you catching? Yeah. Looking for the chance. Empty. Empty? Yeah. What bite are you using? Half an hour I'm coming. Ah, okay. I'm waiting for the high tide. Hi. Maybe the camp. Yeah, high tide will be better. Maybe. Vandens pakilimo laukia, bet geras. Prie va turėklų, laikikliukai padaryti miesto. Ne šiaip žvejų sumastyti, bet originaliai. O čia tai lygis. Išsimetė dugninės. Tie. Daugiau kompanijos. Va irgi su dviratukais atvažiavę. Savo ramiai. Hey, Jalaika. Hi, how's it going? Yeah, fish. You have something? Not yet? Nothing. Nothing. If the water's come... rising here. Yeah, rising. And what you catching? Most here, Kauai. Hawaii? Kauai. Kauai. Yeah, Hawaii. Hawaii, okay. Yeah. But this time, man. Yeah. The water up. Fish come in. Yeah. I think 12:30 before 1. Okay, yeah, so yeah, sometime. Okay, yeah. Thank you. See ya. Nu jo, su potvinė daugiau žuvies ateis. Tai gal ir pagaus. Aš vakar čionais planavau miegoti. Pro šitus krūmelius įlysti. Ir... va tenais giliau.
va kažkur tarp ten tų krūmų pasislėpti. Šiaip lokacija kaip ir nieko, ta prasme, viskas gerai, išėjtų pasislėpti, bet pakankamai judri gatvė, tai to triukšmo nemažai būtų. Tai gerai, kad ten išmėgau prie to dviračių tako savo ramiai. Kelias, bet toksai tuštokas, bet privažiavau keli ženklus, uždarytas kelias, bet nežinau, ar čia kažkur nuplovė tą kelią ir dabar rūkysiu, bet gal pravažiuosiu. Jo, kalniukai yra, bet saulutė jau pradėbisis, 17 laipsnių, lafa. Gyvenk ir žvenk. Tik tais, kad vanduo baiginėjasi. Reikės kažkur pasipildyti. Ne, gal kelias nenuplautas, o atvažiuoja mašina. Nu, buvo vieną porą vietų, biškį kelias pakreitas šonas. Bet dabar pravažiavau dar kelininkų mašiną, tai bičias sako, kelias uždarytas ten priekį. Tai ką noriu pasakyti, iki vandenyno neprivažiuosiu. Nes čia dar bus toks nusukimas, kuriuo aš ir važiuosiu paskui, bet mintis buvo pirma vandenyną pasiekti. Tada dalį kelio grįžti atgal tuo pačiu keliu. Tada jau čia nusukt, bet pagal jį aš jau dabar turėčiau nusukinėti ir nevažiuoju toliau. Matau kažkokius vamzdžius. Bliavo ne, kaip kvepia man čia nais. Ai. You changing the pipes? So there is no other road, because I was planning to go to the beach, straight down. So to get on the 24 road is also impossible. Yeah. Oh. Because the idea was to go to Lion Rock. Oh yeah, yeah. So yeah, you just go back and then turn onto shore. Sure. Uh-huh. Okay. So talking about this gray path. So I have to come back. Yeah. Till there. Yeah, that's the. Fuck! It's fucking. That's the early way, bro. Shit. Yeah. Sorry, bro. Can't reach past because it's just a hole down there. Okay. I appreciate it. Thank you. Okay. Thanks. Hey, where are you from? Lithuania. Lithuania, where's that? Close to the Poland. Poland? In Europe, yeah. Oh, fuck. You here for holiday or? Yeah, just travel around by the in country. Oh, yeah? What's your job? What do you do for holiday?
Travel. You're traveling for a living. Yeah. Okay. Thank you. See ya. Бляво, прости попери. Čia, kad tą atkarpą apvažiuoti, reik belę kokį gabalą čia važiuoti aplinkui. Dar internetas dingo. Iškiek pavažiuoti žemyn ir gauti ryšį, žiūrėti, kaip čia ką daryti. Nu, pagrįžau čia biškį 15 minučių. Tai dabar reikia... Aš iš čia važiavau čianais, o reikia čia, kaip ir pavyks išvažiuoti. Bet jie toks papildomas ratukas. Gerai, kad čia biški daugiau leisis negu kiltai puserelnį. Nu, panašu, kad apvažiavau, pavyko. Dabar kilsim vėl į tą kalną. Žemyn aukštyn, žemyn aukštyn. Tikri zigzagai. Nu ką, apvažiavau tą tvarkomą kelio dalį. Ne, biškį suklydau. Šitas kelias uždarytas. Čia viskas good. Tai gerai. Einasi. Let's go! Sveiki atvykę į Pichą. Pichą. Nu ir dar čia. Jau nemažai nusileidu, buvo downhillas. Bet ir vėl kalniuką. O esmė, kad šitą visą, nu, nemažą atkarpą reikės atgal minti dviračiu. Nes nėra važiavimo jokio. Tai čia tik dėl paplūdimo. Už kojų. Nu va jau, 1-2 sukilimo. Bet turbūt daugelis jūsų nesupranta net, kas yra tas sukilimas. Paskui reikės pabandyti lietuviškais arba Kauno vietovės terminais paaiškinti, kiek kas ko reiškia. Wow, o čia tai vaizdas. Va čia žemyn važiuoja tą miestelį. Akmuo čia tas jėgi. Va čia žemėlapį pažymėtas. Wow, super. Tai jo, iš šiandien niekur nėra išvažiavimo, tai paskui gal turėsiu užkuoti kalniukų. Ai, nežinau, čia šiandien. Ar čia šiandien bus energijos kam?
buvo žiauri gerai. Tas akmuo. Dviratį čia prie krumelio palikau. Einu biškį. Pasivaikščiosiu. Obuoliuką pagriaušiu. Nes jau šiandien priminiu kalną. Fainai, žiauri. Bangos gerulės. Oras pasaka. Iš tiek, kiek parkingo pravažiavo, tai čia įsivaizduoju, kad vasara labai populiari vieta. Tai gerai, kad čia žiemą atvažiavau. Paskui dronelį pakelsiu. Čia taip pat ir juodojo smėlio paplūdimys vadinasi. Ne visiškai juodas, bet nu jo, tamsus. Per kamerą sunkiau persitikė. Labai gerai atrodo tas akmuo toksai. Man kažkiek gal net primena ir Gibraltarą. Aišku, tenais kitas mastelis, bet irgi toksai ant pabaigos. Toks rimtas iškišulys. Tai tas akmuo vadinasi Lion Rock. Liūto akmuo. Gražiai pavyko suskraidyti. Ir kadangi tam paplūdimyje niekur negalima miegot, taip ženklai rodo. Tai gal nuvažiuosiu iki miestelio pabaigos, nes vis tiek tenais, kadangi miestelis eina palei paplūdimį iki pat, kol atsitrenkia į kalnus. Tai galvoju, kažkur gal pabaigoje rasiu, kur miegoti. O ne paplūdimyje. Tai važiavau ir privažiavau kažkokį camping. Bet jisai uždarytas ir nesuprantu, ar apleistas toksai, ar nedastatytas.
nes matosi elektros lizdai sustatyti, kai kur net trifaziai nueina kažkur į viršų, į kemperiukus, bet jokios gyvos dvasios. Toks atrodo labiau kaip apleistas. Tai kažkaip rezgu minti, gal čionais ir pasistatyti palapinę. Bet mačiau bariukas kažkoks yra, dar iki 9 dirba, tai gal nulėksiu truputį pasistiprinti energijos. Užkas kažką, tada čionais grįšiu. Nes gal pradžioj susirandu nakvynės vietą, o tada jau bus galima važiuoti statyti palapinę. O čia viršuje irgi kemperiai, bet tušė. Išmirė viskas. Šitas iš jūsų nuo pasaulinio karo. Tai nesuprasi, ar čia būta ir apleista, ar čia dar statybų procese. Nežinau, ar gal tik vasarą. Gal tik vasarą aktualu ir tik vasarą dirba. Dabar, kai žiema, nėra čia tų srautų žmonių. Tai visko gali būti. Šitokia kažkokia bendras pastatėlis su konteineriu. Prikasta, bet matos taip, vietos formuotos kemperiams. Ir va konteineriai, viską. Bet šlaubaumas yra. Bet rašo šiaurės Piha. Piha, tai čia šitas miestelis. Kemperių klubas. Asociacija su Lifeguard Service. Kažkokia stovykla panašu į gelbėtojų. Ai, va, kalbant apie sukilimus, tai vat kas kauniečiai, tai tikrai žinote Parodos kalną. Parodos kalno atstumas visas, jeigu nesvarbu, kylat ar leidžiatės, yra 500 metrų ilgis kelio. O sukilimas, jeigu kylat į viršų Parodos kalną, jūs nuvažiavę tos 500 metrų, atvažiavę iki perijos, jūs sukilate 42 metrus. Tai labai svarbu per kokį atstumą, kokį aukštį tu sukyli. Aš, pavyzdžiui, dabar va sukilau 1200 metrų. Bet atstumas pas mane yra jau 5-6 kilai. Aišku, iš tų 5-6 buvo ir nusileidimų ir panašiai. Tai jeigu tos dabar paimtume Parodos kalną, ir tarkim padauginam iš, nežinau, 10, ne, tai būtų 420 metrų per 5 kilometrus. Tai vadinasi, 5 km važiuoji tik į viršų ir sukyli 420 metrų. Tai man tokių tikrai būta ne vienas. Būta ir daugiau sukilimų, bet tarkim per didesnį atstumą. Vadinasi, pati įkalnė yra mažiau procentų, lengvesnė truputį. Bet va tokia, jeigu grinai imti atitikmenį Parodos kalno, tai jisai jo, pakankamai statokas. Ir jeigu daugintume, tarkime, iš 30. Tai būtų 15 km. Įsivaizduokite, 30 Parodos kalnų. Reikia juos įkilti. Tai jūs nuvažiuotumėt 15 km ir sukiltumėt grubiai 1200 metrų. Tai jau čia daug. Jau čia labai daug. Bet man yra tekę ir dar daugiau. Visiškai pagal Parodos atitikmenį aš sukilau per 21 km. 1500 metrų. Tai jeigu 1500, tuo aš matematiką padarysiu, padalinam iš kem dviejų. Tai 35 kartai. Tai jeigu Parodos kalno ilgis 500 kart 32, gaunasi 16 km. Nu tai jo, sakykime, sakyčiau kaip įminti vientisai į 35 Parodos kalnus, bet truputį su mažesniu statumu. Tai būtų ir tokių kalnų. Tai va, tai tas, sakykime, Parodos kalnas, tai visiškai easy. Bet man vienas sekėjas rašė, buvo toks klausimas. Ar minti visą dieną per lietų, ar važiuoti į kalną 5 km ir sukilti 1000 metrų. Tai ką tai reiškia? 5 km, ane? Tai 5 km yra 500 metrų kart 10
yra 10 parodos kalnų. Tarkime, ne? 10 parodos kalnų vientisai minti. Vienas po kito. Vienas po kito. Iki kol 10 kartų sukilsi tą visą atstumą. Bet jeigu jūs 10 kartų suminat į parodos kalną, be jokio nusileidimo, tik į viršų, jūs surinkate 420 metrų. O jums reikia surinkti 1000. Tai daugiau negu dvigubai reikia dar užkilti. Tai vadinasi, reikėtų sukilti į tos pačius 10 parodų kalnų, tik statumas būtų dvigubas. Į dvigubai statesnį parodos kalną. Tai va, ar į tokį kalną užmint, ar visą dieną mint per lietų. Aš tai pagalvojau, bleba. Nu, čia yra jau žiauriai daug, tikrai. Per 5 km sukilti kilometrą, turbūt nesu turėjęs tokio kalno. Ne, tikrai nesu turėjęs. Tai aš tokio klausimo taip ir nespėjau atsakyti, bet aš būčiau pasirinkęs visą dieną važiuoti per lietų. Dzin. Bet gal jūs kitaip galvojate, tai galite komentaruose palikti. Ar į 10 parodos kalnų važiuotumėt dviratuku, kuris sveria 5 kg. Tai kad parodos kalnas būtų dar dvigubai statesnis. Ar visą dieną ant lietučio savo. Tu. Jo, tai turbūt kol nepradedi mint dviračių, tol gal tas sukilimas ir nektolu, ir nesupranti, ir toksai atrodo, koks čia skirtumas. Svarbiausia kilometrai, bet ne, iš tiesų svarbiausia, kiek tu metrų sukyli per savo visą minimo dieną. Nes tu gali minti 100 km ir tas kelias bus kaip pajūry, kaip stiklas ir labai lengvai tu surinksi tą 100 km. Arba gali, kaip va ši diena, puškuoti, nežinau, po 33 km. Aš jau turėjau 1100, atrodo, apie 1000 m surinkęs sukilimo. Tai jau toks jau pridužęs gerai. Tai iš tiesų viską lemia, manyčiau, sukilimas. Tai jeigu kažkas giriasi, kad tiek ir tiek nuvažiavau kilometrų, tai visą laiką paklauskite, koks buvo elevationas, kiek sukilote per tą atstumą. Ir tada viskas bus aišku. Ar jis kietas, ar ne. Na va, štai ir bariukas. Turim fish and chips, klasikėlė, spraituko. Pakankamai tušė, nedaug žmonių. Tai sakė, kokio 8:30 dirbs. Tai vis tiek turiu porą gerų valandų pasikrauti viską. Super. O rytoj laukia realiai dar daugiau sukilimo iš tiesų. Dabar sugrįžti reikės virš 500 metrų sukilt. Ir paskui tolyn dar, tai dar pasižiūrėjau dar keletą dienų, tokios bus kalvotos pakankamai, tai papuškosim. Bet lyginant, kaip buvo prieš kokius, ten nežinau, 3-4 mėnesius, koks buvo jausmas per tos kalniukus puškuot. Ir dabar, tai didelis skirtumas tikrai. Dabar sunku, bet toksai savo, po truputį ir užminė. O prieš 3 mėnesius, taip 3,5, tai taip jau normaliai. Kita vertus, buvo ir karščiau, temperatūra buvo didesnė. Tai ir biškis sunkiau. Buon apetito visiems, skanaujam. Gerai, pavalgiau, biškį palisėjau, atsigavau, užsikrovę elektroniką. Ir kol sėdėjau, parašė Inga. Sako, nuo to akmens. Žodžiu, tas akmuo yra vadinamas, nufilmavau su dronu, savižodžio akmuo. Ir čianais yra dingę 4 žmonės. Ir, nu, kaip ir atrodo, būtų galima surišti akmuo, 4 dingę žmonės, tai kaip ir 4 savižudybės. Bet esmė tame, kad tie 4 žmonės nebuvo niekad rasti. Nei kūnai, niekas, ta prasme. Vadinasi, jie nenušoko ir jie kažkur nepasiklydo ir kažkur gal ir pasiklydo, bet niekas jų kūnų nerado. Tai yra manoma, kad jie buvo pagrobti, kažkur nužudyti. Arba kažkur laikyti ir paskui nužudyti. Tai paskui dar peržiūrėjau dokumentikų.
Tai jo, ir šitam regione, šitam nacionaliniam parke, šiaip yra 4 ar 5 žmonės jau dingę. Ir dingimai jau skaičiuojami nuo 1970 metų. Šitas visas kalnas, pro kurį aš pravažiavau, nu realiai kur šiandien pusę dienos myniu pro jį. Tai va tas visas nacionalinis parkas, ten yra rastas ne vienas kūnas. Užkastas, pakastas serijinių žudikų. Tai jo, šita tokia teritorija ir šitas paplūdimys toksai mistinis. Tai kai žiūrėjau tą dokumentiką, ten vienos moteris bylą truputį detaliau nagrinėjo, tai tiesiog rado mašiną, jau neužrakinta, ir moteris neberado, o jinai turėjo ir sūnų, ir nu, ta prasme, niekad nebūtų ėjusi tiesiog žudytis, nes, nu, atrodo, kaip ir gyvenimas buvo geras ir labai stengęs dėl sūnaus, tai kaip ir, aišku, faktas būna tų situacijų, kai nenuspėja ir žmogus nusižudo, atrodo viskas gerai buvo. Bet vien tas faktas, kad jis labai gyveno dėl savo sūnaus, tai kaip ir atmetė teoriją, kad moteris būtų nusižudžius ir nieko nerado. Viską apėjo, viską ištyrinėjo ir net jeigu būtų nušokus į vandenyną, nuo to kalno vis tiek kūną išneša, išmestų. Jeigu ne tą pačią dieną, ten po kelių dienų, ar po savaitės, ar po 2 savaičių, vis tiek kūnas iškiltų ir būtų išmestas į krantą. Ir žodžiu, niekur nerado. Ir taip jau buvo su ne vienu žmogum. Tai labiau einama prie tos versijos, kad kažkoksai serijinis žudikas yra, tiesiog pagrobė. Ir taip ir nesirado niekad. Tai va, čia nais. Šitą miestelį, kur dabar miegosiu. Nebijokit, pasitengsiu, kad manęs nepagrobtų. Pagrobėjai duosiu tokį per kepalą, kad grįš iš kur atėjęs. Aišku, čia nais mašina nuo Auklando tik 40 minučių, tai principė nuo didelės koncentracijos žmonių miesto. Čia labai pakankamai tokia vieta, kaip ir jo. Serijiniam žudikam tinkama, plus tas visas nacionalinis parkas, jeigu toksai labai, sakykime, tankus, tai kaip ten sakė per dokumentiką, tinkama užkasti kažką. Tai va toksai, sakykime, labai gražaus paplūdimio ir miestelio šleifas yra su dingusiais žmonėmis. Va šitas visas regioninis parkas, Waitakere Rangers Regional Park. Matot, tikrai didžiulis. O nuo miesto centro nėra taip ir toli. Tai jo, kiek tenai žiūrėjau dokumentikų, tai buvo nu, tokių liudijimų ir panašiai, kad net iš šalies šiaurės atvežė kūną, paskui iš šalies pietų atvežė kūną kažkaip čia tinkamą vietą. Tai čia va šitas visas kalnas realiai iki čia myniau, o paskui čia nais leidausi. Žodžiu, labai daug ir tokios džiunglės. Tai jau pirmieji registravimai, jo, nuo 7, man atrodo, 6 metai, kada buvo pirmoji byla iškelta. Bet manoma, kad šitam regioniniam parke daug šimtais kūnų yra pakasta. Tik tais nėra rasta jų. O konkrečiai šita vietovė? Piha. Tai minimum su 4 dingimais yra susijusi. Šiaip net atvažiavau nieko, aš nežinau, bet va, kai Inga pasakė, dar peržiūrėjau dokumentikų, tai jo. Taip kažkaip truputį kitaip pradėjo žiūrėti į vietovę. Iš tų 4 žmonių bylos buvo vienas bičas, prancūzas 19-metis. Tai dar Inga sakė, ta istorija, tas įvykis vyko dar jau kai jinai buvo Zelandijoje. 19 metai, tai čia 5 metai atgal. Tai išėjo į paplūdimį tiesiog pririnkti smėlio truputį mamai. Nu, iš paplūdimio ir jau turėjo skrydį už savaitės atgal į Prancūziją ir dingo. Be jokios žinios, visiškai. Tai jokių atsakymų, visiškai.
O dar iš senesnių metų, va čia 70-ųjų, tai irgi buvo dingusi mergaitė. Tai rado negyvą kažkur ant miško tako, miške. Bet žutiko taip ir nerado. Jo, mergaitė rado jo tiesiog iš draugės į namus, 5 minučių kelias. Ir dingo. Tai po kažkurio laiko rado miške, bet žutiko taip ir niekaip nesugebėjo rasti. Tai va, todėl ir manoma, kad šiaip šitą miškę regioniam parke daug kūnų palaidota. Tos mergaitės, nu, ta mergaitė su šeimyna atkeliavo iš Anglijos. Ir praėjus nedaug laiko, čia nes atsikėlus į Zelandiją, buvau mergaitė negyva. Va, tau ir gyvenimo pradžia. Bet tie dingimai be žinios, tai tokia visiškai, man tokie abidniausi. Nežinai, kas žmogui vyko, ar jį pagrobė, nužudė, ar ant donoro, ar pakasė, antro prasme, nežinai nei kas, koks likimas buvo to žmogaus, gal jis dar gyvas, nu gal kažkur uždarytas jau 20 metų guli, irgi nežinai, ar negyvas, kurioje vietoje, kurioje šalyje, nu visiškai nieko toksai, jo, palieka giminaičius, artimuosius, visiškai nežinioj. Šitą, man atrodo, šitos situacijos pačios tokios leviausios. Tai vat, ne tik viskas gėlytėm ir rožėm klota būna gyvenime. Ką, eisiu gal dar kokių ananas užkast. Ir montuot vlogą. Tai ačiū, kad buvot, tikiuosi vaizdai patiko, tikrai paplūdimys įspūdingas, reikia pripažinti. Buvo verta iki čia puškuoti, nu rytoj jau puškuosiu iš čia, kad kaž nors manęs nepagrobtų. Bam, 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 bam. Gerai, bičiuliai, iki.